Tikiuosi dabar praleisit mane, gerai. Aš noriu labai pasidžiaugti, kadangi Ginderas įvaldė muzikos rašymo programėlę ir pats parašė, viskas orkestravo, niekas kitas rankų nepridėjo. Taigi muzika ir žodžiai Gintaro Jakelio ir orkestruotės. Tai įsivaizduot, vieno žmogaus koksai lobis. Ačiū labai. Mes viskai ten kažkur pasitaisėm, pasitvarkėm. Tai Gintaras Jakelis ir jo autorinė muzika. Thank you.